Sveiki! Vasara, karščiai, karšta ir politikoje. Ir apie tai šiandien mes kalbame su Europos parlamento nariu, Tautos ir Teisingumo sąjungos pirmininku Petru Gražuliu. Sveiki, gerbiamas Petrai. Sveiki. Na, nors dabar vasara, liktai visi turėtų atostogauti, bet politikoje pats darbymetis, nes artėjant Seimo rinkimams ir mažosios, ir ne visai mažos partijos ieško bendrų susitarimų, kalbasi, vieni jau sako, jis vieni dalyvaus Seimo rinkimuose, kiti ieško koalicijų, tai o jūsų partija. Nes visokių gandų yra. Žinok, tikrai aš manyčiau karšta dėl to gamtoj, kad vasara, o politiniam gyvenimui štai, kad artėja Seimo rinkimai. Ir mano tokia mintis, ir prieš Europarlamento rinkimus kalbėjau, kad tom vadinamam opoziciniam partijom, patriotiniam partijom, kurios tikrai nepritaria valdančios daugumos dabartiniai politikai, būtina vienytis. Ir jeigu susivienysim, turėsim rezultatą. Žinoma, susivienyti nėra lengva, nes kiekvienas nori, kad būtų galbūt viskas pagal tave, o taip niekada nebus. Jeigu jau tu esi 3, 4 ar 5, jau reikia tarpusavį derintis. Ir daug, kai sako, kažkokų savo tokių nuostatų arba principų turi atsisakyti. Žinoma, aš sakyčiau, jeigu programiniai daly turi būti raudonos tam tikros linijos ir jų negali peržengti, bet kokiuose tokiuose smulkesniuose klausimuose turi visada nusileisti. Ir mes tą darom. Be abejonės kalbamės net į stambesnės partijos. Žiūrėk, valstiečiai čia ne kasdien rašo, kaip jie kalbasi su Ignu Vėgėlė. Tai Ignas Vėgėlė tai pirmas, tai paskui jau pasako, kad nebus pirmas, kad sąrašą ves jau tik tais šitas Veryga, jis gal antras, o paskui paaiškėjo, kad lygti paskutinis versija, kad jau gal bus paskutinis Ignas Vėgėlė. Gal dar keisis ta situacija, nežinau, bet tikrai kalbasi, jeigu kalbasi jau tos didesnės partijos, tikrai mums reikia tikrai kalbėtis, o jeigu mes susikalbėtume, akivaizdu, kad tikrai taptume labai reikšminga politinė jėga, o gal ir tikrai turėtume didelę įtaką ir galėtume daug ką pakeisti Lietuvoje. Tai didžiausia problema, mes visi žinom, tas problemas užvaldyta žiniasklaida, teismai, vyksta politinės bylos, persekiojimas politinis ir tą reikėtų vieną kartą baigti šitus visus dalykus ir kad nebūtų priklausomi nuo tos politinės konjunktūros ir prokuratūros veiksmai ir spectarnybų veiksmai, tai šiandien tą matom. Ir net susidaro toks kartais įspūdis, jeigu tu esi teistas, tu už tai esi prie sistemą, bet jeigu tu sistemos dalis, tavęs niekas nenuteis. O tu gali vogti. Nu, mes galim tikrai minėti daug tų įvairiausių skandalų, pradedant nuo Baltkapo, nuo stadiono. Tai žinau, kad jeigu tai darytų kokią pozicinę partiją, tai ten jau būtų antrankiai uždėta labai daugam. Kalbant apie čekiukus, kad atrankioja spectarnybos opozicinių partijų atstovus, pažiūrėkite, jau čia ne kartą kalbėjom, Kreivys 18,5 tūkstančio, kultūros ministras 26 tūkstančių negražina, Skaistė finansų ministrė 14 tūkstančių, švietimo ministrė Seimo narė atsistatydina Sijoninė, tai jūs klausykite Šiugždinienė. Ir tai, vienu žodžiu, jie yra nepatraukimi jokio baudžiamoje atsakomybėje. O kas įdomiausiai, mūsų kandidatas Telčiuose, Bacevičius, jam, kad jis per 4 metus sunaudojo 1200 eurų, skelbimam iš tų kanceliarinių, kad vyks susitikimas su gyventojais, kad jis išdėstė keletą straipsnių, parašė, išdėstė savo pažiūrą į vienus ir kitus savivaldybėje klausimus ir per 4 metus jam yra byla. Už 1200 jam yra byla ir prokuratūra pradėjus jam byla. Nu, tiek žmogus visą gyvenimą atidavęs kovai prieš korupciją, jį dabar teisė. Nu, žinokit, kas yra, aš manau, kad jums reikėtų pakviesti į laidą, atneštų tos dokumentus, tą kaltinamąją medžiagą, kaip jisai, už ką jisai kaltinamas. Nu, tiesiog žinokit, gyvenom iki visiško absurdo, aš jau nekalbu Jonavos merą, nu, tai klausykit, kas yra vis tiek, nu, jau nuteistas pirmos instancijos teismo, dabar antros instancijos teismas skelbs gal rugsėjo kažkuria tai 6-5 šitą nutartį ir ko gero greičiausiai neleis jam dalyvauti. Tai jūs žiūrėkite, kai matom ir apie tą teisingumą, tikrai yra teisingumas didžiausiai, giliausiai duobėjai, kaip ir mūsų visa politinė sistema ir tik turint didelę
įtaką. Parlamente gali šiek tiek, kai sako, tą išlaisvinti prokuratūrą ir nuo šitų įtakų, tai greičiausiai turėtų būti renkamas generalinis prokuroras, gal aukščiausio teismo teisėjai turėtų būti renkami, bet vis tiek atsiranda dar viena tokia landa, per finansus gali juos valdyti. Kaip prokurorė dabartinė, jūs girdėjot, atėjo konservatoriams, sako, jo, aš viską padariau, nu padidinkit finansavimą, gražulį jau, iškėliau bylą, Žemaitaičiu jau, irgi iškėliau bylą. Va, ir klausyt, nu, tai ko dar jūs norit, sakykit, viską padarysim, tik duokit, didinkit finansavimą. Štai matot, kokie dalykai darosi. Ir man atrodo, kad dabar nuteistas žmogus, tai žino, kad jis gal teisingas, o jeigu jau nenuteistas, tai yra sistemos dalis. Ir man, kai dabar pasako, žiūrėk, jisai teistas, tai aš jau arba jį priims į sąrašą, ne, aš jau nekreipiu dėmesio, matydamas savo bylas, matau, kas čia vyksta Lietuvoje. Tai aš manau, kad tikrai kalbamės, kalbėsimės ir su politinėm partijom įvairiom opoziciniam, žinoma, su konservatoriais, jie mūsų nekalbėtų, bet mes net ir kalbėtų nesikalbėsime. Tai ir manau, tikėkimės, kad mes atrasim bendrą tą vardiklį ir sudarysim stiprią opoziciją valdantiesiems. O tiesa, kad kalbama ne šiaip apie dviejų, trijų partijų koaliciją, bet apie plačią koaliciją. Taip, kalba apie plačią ir aš dar norėčiau, kad dar apie platesnę kalbėtų. Mes jau gal kokie jau taip truputėlį penkios politinės partijos, tai tikrai kalbamės labai realiai, o būtų gerai, kad dar būtų ir kokia dešimtų, visos beveik, visos tos mažosios partijos, nu negal, ne visai mažos partijos, bet visos opozicinės tos partijos sėstų už vieno derybų stalo ir susitartų. Yra du variantai. Aš irgi, vat, pavyzdžiui, jeigu Ignas Vėgėlė paimtų ir neįtų su valstiečiais, o, pavyzdžiui, dalį kokių tai tų mažesnių politinių partijų vestų. Jis tikrai išvestų kokią 10 ar 12 Seimo narių į Seimą. Jeigu nedaugiau. Gal tada, jeigu yra alternatyva, va dabar žiūrėkit, jau partiją atsijėmė Viktoras Uspaskichas, darbo partija. Aš manau, jeigu jis paimtų, va kitas politinės partijas vestų, irgi atvestų kokią dalį, 15-20 Seimo narių, tai mes galim kartu dirbti Seime. Va, ir tai nebūtinai gal visom į vieną koaliciją eit, bet, pavyzdžiui, kokios dvi stambesnės koalicijos, kurios peržengs tuos 7%, irgi nebūtų blogai ir dirbtų paskui Seime. Yra keli variantai. Tai aš manau, kad mūsų mes ir sieksim tų pačių optimaliausių, geriausių variantų, kad būtų sudaryta ta vadinama tikrai stipri opozicija valdančiai daugumai ir kad tai nebūtų valdžioj, jinai nebūtų valdžioj. Žinoma, čia noriu pasakyti ir apie Remigijų Žemaitaitį. Niekaip mes parašėm oficialų raštą Remigijų Žemaitaičiui, paprašėm, kad jisai prisijungtų, mes net pasiūlėm ateiti mūsų lyderių, vesti mūsų sąrašą, atiduodam kiek nori tų pirmų vietų, bet jis sausai atsakė ne. Aš tikrai neisiu, einu atskirai ir vienas. Ir mes jam dar primenam, žiūrėk, jeigu tu būtum parėmęs Igną Vėgėlę, tai atsisakęs ambicijų, tai nebūtų išėjus Šimonytė į antrą turą. O būtų antram turė tikrai šitas Ignas Vėgėlė. O kokia baigtis prezidento rinkimų nežinoma. Gal būtų laimėjęs ir Ignas Vėgėlė. Bet vat, ką reiškia tas nesusitarimas? Ir tas nesusitarimas gal naudingas konservatoriams ir valdančiai daugumai. Todėl kviečiau visus tas partijas, savo ambicijas truputėlį palikim nuo šaly, stenkimės kalbėtis, susitarkim ir galvokim, kaip kalbamės ne apie save, o apie Lietuvą. Truputėlį apie Igną Vėgėlę. Jisai liktai pradžioje ir buvo davęs tokius signalus, kad jisai liktai ir ves, bus lyderis koalicijos, bet staiga mes pamatėm, kad jisai nuėjo grinai su valstiečiais ir jeigu iš pradžių buvo kalbama apie tai, kad jisai bus vedlys valstiečių sąrašo, dabar jisai jau tik tai kalbama apie 141 vietą. Paskutinė. Tai paskutinė vieta, tai jūsų nuomonė, tai čia... Na, kiti galvoja, kad tai yra kaip ir politinis susideginimas. Nu, jeigu šitai baigtųsi, tai manau, kad tikrai politinis susideginimas. Ir aš girdėjau įvairiausius variantus, kad greičiausiai, kiek aš žinau, kad Ignas Vėgėlė norėjo, kad valstiečiai sutiktų su koaliciniu sąrašu. Ai, kad plačio... Kad koalicija būtų. Bet valstiečiai to atsisakė. Ir dar net buvo tokių pradžių kalbų, kad ves pats Ignas Vėgėlė valstiečių sąrašą. Taip pat jau valstiečiai nusprendė, kad neves Ignas Vėgėlė sąrašo ir jis dabar eina paskutinis. Ar jau čia padėtas taškas, ar jis dar Ignas Vėgėlė persigalvos ir gal grįš prie tų partijų opozicinių, kurios yra mažesnės, kurį įkvietė, kurį įrėmė per rinkimus. Aš nežinau, dar yra laiko.
bet už jį aš negaliu atsakyti. Kvieskit čia Igną, tegu aiškina jums. Nu, kol kas sako, dar neturi ką pasakyti. Dar sako, per anksti. Na, kalbant apie rinkimus, tiesa, kad jūs kalbėjote su Krikščionių sąjunga. Taip. Ir ar tiesa, kad kalbatės ir su Darbo partija? Taip, kalbamės ir su Darbo partija, ir su Krikščionių sąjunga. Aš galiu pasakyti, mes net kalbėjom ir su Lenkų krikščioniškų šeimų partija. Kalbėmės su visom, kurios yra opozicinės tos frakcijos. Ir su bandom kalbėtis ir su Zuoku, gal ir jis prisijungtų. Bet jie jau paskelbė, kad jie atskirai eis. Tai, bet aš manau, dar reikėtų kalbėti, kad suprast, kad jis atskirai tikrai šansai yra daug mažesni negu einant kartu. Tai ar jau čia paskutinis jo sprendimas, ar dar gali ir pakeisti savo nuomonę, bet mes dėsim pastangas, kad eitų kartu. Ir tikrai kalbėsim, šnekėsimės, koks bus rezultatas, nežinoma. Tikrai kalbamės su visomis, beveik politinėmis partijomis ir iš vienos pusės, ir iš kitos. Kaip jūs manote, dabar atėjo laikas Lietuvoje, jau suprato tos mažosios partijos, jos susijungimo, apsijungimo svarbą, kaip va, mes matom, buvo Vengrijoje, susijungė 5 ar 6 į vieną. Italijoje, paskui alternatyva Vokietijoje, irgi iš skirtingų į vieną buvo susijungę, ten irgi ten labai daug ir visuomeninių organizacijų ir politinių jėgų. Tai ar Lietuvoje jau dabar atėjo tas metas? Nu, aš manau, kad jis jau senai buvo tas metas ir turėjo senai suprast. O dabar, kiek aš va taip kalbu, aš nekuosiu, tai man atrodo, kad yra labai didelė tikimybė, kad šį kartą, jeigu ir ne visos, bet susidarys tokia platus partijų spektras ir eis koalicinių sąrašo. Man atrodo, šiandien jau, kiek aš kalbuosi, kad tai yra jau realu. Kiek pavyks jų ten? 5, 6, 8 politinės partijas, 10 apjungti, nežinau, bet aš manau, kad tikrai mes apjungsim ir eisim kartu. Aš taip tikiuosi. O koks čia gali būti modelis Vengrijos ar Vokietijos? Nes, pavyzdžiui, Vokietija alternatyva Vokietijai, tai visi žino alternatyvą Vokietijai. Nėra tenai tokio vieno lyderio. Yra toks kaip komandinis lyderis, yra kaip daug lyderių ir tai yra alternatyva Vokietijai. Vengrijoje visi jungia Orbanas ir visi žino ne kiek ten tą partiją Fidesz, bet žino būtent tą Orbaną, jisai yra ašis. Tai dabar koks, galvojat, modelis Lietuvoje? Komandinis lyderis ar vieno lyderio? Aš žinau, kad pakol kas daugiau kalbama vis tik tais apie komandinį lyderiavimą, tai yra, galima sakyti, partijų koalicija eitų į rinkimus, nes net ir laiko neužtektų, jeigu jau taip visų būtų visų toks 100% susitarimas dabar sujungti politinės partijas, nes tai reikia pusę metų iki rinkimų, pagal įstatymus to nebūtų, o jeigu ir bus kažkoks toliau apsijungimas politinių jėgų, tai jau čia tik po Seimo rinkimų. O dabar yra komandinis toks būtų darinys ir vienas, žinoma, tos komandos lyderis ir tokiu būdu vedlys ir jis vestų mus į Seimą, mūsų visą komandą. Va tokį modelį mes dabar dėliojam. Taip. Bet ir manau, kad jis ir nėra tokios tikimybės, kad jis pasikeis, nes tai ir laikas jau diktuoja savo sąlygas. O dabar, kai jūs vedatės derybas, pokalbius su tomis tom partijom dėl bendro sąrašo, jaučiat kažkokius, aš nežinau, ar trukdymus, pagalių kišimus yra tos destrukcinė veikla, vyksta kažkas? Yra tokio? Truputėlį yra tų dalykų, gal daugiau sirgimas kiekvieno to savo komandos lyderio už savo komandą ir nenorima galbūt daryti kažkokų kompromisų, nori, kad būtų pagal jį, bet kiek stebiu dabar vat, jau tuos lyderius, jau labai kietai nėra užsispyrę, jie jau supranta, kad pradėjo jeigu nebus glūdyt kampus, jeigu jau čia viskas tikrai nebus, jeigu mes 5, 6 ir kiek, nu negali būti viskas taip, kaip tu nori. Turi glūdyt kampus ir turi ieškoti bendros tokios visumos, naudingos, pirmiausiai, reikia pamiršti savo Lietuvai. Taip. Aš sakau Lietuvai, pagalvokim ne apie save, apie Lietuvą. Na, o dabar Europos parlamentas. Jau nusprendėt, kurioje frakcijoje bus? Faktiškai, aš galiu žinot taip pasakyti. Tikrai kalbėjausi ir dar palaikau ryšius su keliom politinėm partijom, arba grupėm, pasakyti, frakcijom Europos parlamente.
Ir, bet mano dušia daugiau linksta vis tik tais į alternatyvą Vokietijai. Ir susitinkama dabar išvažiuo antradienį ir mes galbūt padėsim ten taškus. Kaip bus, žinot, aš labai net ir didelio skirtumo nematau, gali būti ir mišioj grupėje, kaip ir dabar vat, Lietuvoje dirbu mišioj grupėje, būdamas Seimo nariu, mūsų šita buvo frakcijos seniūnė, nu, Jėzų, užkrito pavadė, nesvarbu. Agnė, šita Širinskinė. Nu, čia vis tiek gali daryti, teikti projektus ir čia didelio skirtumo nebuvo. Tai čia kaip bus, nežinau, tai kalbėsiuosi ir ketvirtadienį, be vienas antradienį, sakau, jau greičiausiai paskelbsiu. Labai rūpinasi Juknevičienė. Jau šiandien kalbino mane iš 15 minučių, ar ta teisybė. Ir čia Juknevičienė sakė, kad tu eini į kokią frakciją, alternatyvą Vokietijai. Tarp kitko, labai įdomi, vakar paskambina iš Briuselio, kažkokia kaip sekretorė, labai neaiškiai prisistatė, kas tai tokia, ir kalbina, ar tu atvažiuosi kaip rytoj, va šią savaitę, vyksta labai svarbus posėdis, alternatyva Vokietijai šitos frakcija kuriama. O sakau, kad aš sutaręs atvažiuoti jau tik tais į plenarinį posėdį 16 dienai ir jeigu kas susikurs, aš prisijungsiu. Tai jie jau zonduoja, ar aš priklausau tai frakcija, ne. Tai mes 16 dieną apsispręsim galutinai ir aš net pajokavau, sakau, tai kas čia yra, man visai nesvarbu, kur tai Juknevičienė neina, į kokią tą frakciją, o jis žino daugiau už mane negu už mane. Sakau, gal jis įsimylėjus mane, aš nežinau, nu tiesiog keistai. Kur aš einu, visus mano žingsnius žino Juknevičienė. Tai keista man, bet aš manau, kad yra ne viena politinė ta frakcija, su kuria ideologiškai mes sutarėm. Gal yra tą truputėlį skirtumų, vienam kitų klausimų, reikia pripažinti Ukrainos karą yra truputėlį kitoks požiūris, bet kas man patiko kalbantis su alternatyvų Vokietijai, mes galim nuspręsti daugumą, kad, va, pavyzdžiui, šito klausimu plenarinį posėdį balsuojam taip, bet jokio įpareigomo nėra. Tavo požiūris bus kitas, balsuok plenarinį posėdį pagal savo sąžinę. Mes tik tai nediktuosim. Nediktuosim ir čia tavęs neprievartausim, kad kaip ten liaudies partija savo frakcijos narius privartavė, kad visi balsuotų vieningai, kaip jie nusprendė. Pas mus yra demokratija šio klausimu. Tai yra labai gerai. Gal jie turi daugiau informacijos, jie truputėlį kitaip žiūri į karą Ukrainoje. Ir aš sakau, kad apie tai mažai kalbėkim, ateis Baidenas. Ne Baidenas. O Trumpas laimės rinkimus ir baigsis karas. Ką jis pats ir pasakė. Čia Lietuva tikrai nei pradėjo to karo, nei jo pabaigs. O tarp kitko jau Lietuvoje karas baigėsi, nes iki prezidento rinkimų, tai jau čia kiekvieną dieną puolė Lietuvą, iš Landsbergio lūpų, Landsbergiuko puolė Lietuvą, jau rytoj to ateis, jau čia turi numes atominį ginklą, jau čia NATO negins, jau žmonės pirkit lašinius ir bunkerius. Kas kit, nugi buvo tokia retorika, ar neprisimenat, nu, čia tiesiog yra, nu, aš nežinau, vat, šitą klausimą turėtų išnagrinėti, arba Seimo sudaryti komisiją, kaip šitaip galima elgtis. Ir tada dėl ko Anušauskas patrauktas buvo, kadangi jis tokios karo retorikos ir karo retorikai nepritarė. Petruksiu, Petrai. Vienas psichiatras pažįstamas kalbinau, norėjau į laidą pasikviesti, sako, aš negaliu, nu, būtent dėl tos karo retorikos, dar čia, kol viskas vyko iki prezidento rinkimų, sako, aš tiek dabar pacientų turiu, man taip gerai, sako, ta retorika, tiek žmonių kreipėsi, sako, pas manęs eilės didžiausios. Aš galiu tau pasakyti, vat, iš tikrai iš pažįstamų labai artimų žmonių prisipirko ten tų lašinių, prisipirko ten makaronų, jau jie ten kitas kūro, jau bakus, du kanistrus susipylė, mašinai vežė. Nu, įsivaizduokit, iki kokio dalyko va šitas Landsbergiukas, aš nežinau, kaip jį pavardinti, karo kurstytojas, jis daro viską, bet tokiam priemonėm, kad tik mes galim išgelbėti Lietuvą, žiūrėkit, karas jau bus, neišvengiamas, jau rytoj puls ir balsuokit už mus. Tai įsivaizduokit, kas jau, o dabar nėra karo. Ne. Ne, dabar yra eurokomisaro postas svarbiau. O dabar... Paskui kaip jis įspręs, tada vėl karo reikalai atsigaus. Nu, jau gal Europoje jam ten nelabai leis. O ką ten kalba Europai, ką ten užkulisiuose? Ateis tiesų, ten visi serga, tenai negali, kad Europos parlamentas subirės ir Europos komisija sugrius, jeigu Gabrieliukas neatvažiuos į komisiją. Man atrodo, čia serga senelis ir anūkas labiausiai ir kiekvieną dieną eina į eterį ir dėjuoja, kodėl vis tik tais, kodėl jo neteikia prezidentas Eurokomisaro,
Ir man atrodo, kad kadangi prezidentas minkštas, tai jūs, aš nenustepsiu, kai jis jį pateiks. Jis taip pat. Kiek jis laikėsi, prisiminkit, dėl Anglijos ambasadoriaus, vis tiek Landsbergio, kas laimėjo, kiek dėl Varšuvos. Taip, dėl Varšuvos ir jį laimėjo Landsbergio, kas. Ir dabar pats laimės Landsbergio, kas prastumė savo ambasadorius, nu, minkštas mūsų prezidentas, ir man atrodo, prastums šitą ir pateiks ir Landsbergio, ką. Bet. Dar žiūrėkit čia, ką kalba Gentvilas, ką kalba Laisvės partija. Ir man atrodo, kad jis vis tiek už jį balsuoja ir Seimas. Ir ko geras čia gali užstrigti. Tai gal kokį postą kur nors kalba? Gal kažką, žinot, opozicija irgi ten po keliminius žaidimų žaidžia, gal kažką gaus ir pabalsuos. Gal, žinot, tai lygiai taip pat. Ar jūs nenustebino? Klausykit, sudarinėjimą komisiją. Dėl Monikos Navickienės visos veiklos, ryšių su Rusija, su verslu, su pinigų plovimu ir staiga, galimu, ir staiga klausykit, regionų frakcija, kuri dabar susiformavo, nebalsuoja. Ir Pinskuvienė komentuoja, kad čia, matai, jeigu mes pabalsuosim, labai daug bus reklamos. Regionų partijai, štai ne regionų Skvernelio vardan Lietuvos frakcijai ir nesudarė komisijos. Nesudarė Seimas komisijos dėl to, kad valdantė opozicija neparėmė komisijos sudarymo. Įsivaizduoju, kad dėl Žemaitaičio nėra problemų, dėl Gražulio mygtuko nepaspaudimo nėra problemų, komisijos sudarytos, o Navickienė, nu, tikro, iš tikro turėtų šitokį ryšį, šitokių pinigų plovimas, šitokį su nusikalstamu Rusijos pasauliu yra ryšį, nu, viską padėti į dienos šviesą, nu, reikėtų, o ne taip. Taip. Ne, opozicijai to nereikia. Čia konkrečiai regionų frakcijoje. Regionų frakcijoje, gal ten du balsavo, kiti nebalsavo, Socdemai irgi ten nebalsavo, ir tik tai Skvernelio Bakas nebalsavo, o Skvernelio partijos frakcijos visi balsavo. Tai jūs įsivaizduojat, kas darosi? Tai kokia čia opozicija? Ar negėda? Nu, tai paskui žmonės gal, už ką man balsuoti? Tai gal ten jie tokie slapti konservatoriai? Gal, nu, va, tai pradėti galvoti, ir valstiečiai, tarp kitko, man atrodo, ne visi balsavo. Tikrai ne visi balsavo. Tai ką čia kalbėti, kokia čia opozicija? Čia nėra tos opozicijos. Ką pažadėjai, kaip pažadėjai, kodėl taip nutiko? Nu, ar negėda? Klausykit, dėl kokių smulkmenų sudarinėja koalicijos prezidentui ištirti, kokia jo yra veikla, ryšiai su VSD, ar ten buvo informacija teisėtai rinkta, neteisėtai tai rinkta, ar parašiai, tai čia sudaroma. O va, tai Navickaitė, Navickienė stipresnė už prezidentą. Nu tai padarykit už parlamento ribų visuomeninę šitą komisiją. Taip, bet tai kas tau teiks tą informaciją? Niekas nepateiks jokios informacijos. Ir žiūrėkit, jinai dar vėro mintis. Taip. Jinai sąraše, klausykit, va čia tai jau mintis įdomi. Vis tiek, nežiūrint, kad toks yra išaiškėję tokie amoralūs tokie dalykai, ryšį, čia ne kotleto suvalgymas, į Dubajų skridimas ten ir da, čia tik tais daliai. Čia visas sąstatas traukinio, visas tų visų vagonų, tiek kotleto. Taip, taip. Ir dabar įsivaizduokit, kas yra. Įrašo ją į reitingavimui, pateikia. Nors neturėtų. Nors neturėtų. Iš vis turėtų ją ant atšalimo kėdutas pasodinti porą metų. Ir ją konservatorių elektoratas išreitinguoja šešta. Tai kokią gali daryti išvadų? Tai konservatorių elektoratas yra korupcinis. Jie visiškai nesvarbu, kad yra korumpuota ministrė, buvusi ministrė, ir vis tiek jie palieka šešto. Jinai išlieka populiari. Matot, kas darosi? Ar yra dar toks labiau korumpuotas elektoratas negu konservatorių, kurie balsuoja už konservatorius. Tai net va, tas stadionas, ką liūdija, ne? Tas va, nacionalinis. Taigi konservatoriui šitą stumia projektą. Ir vis tiek prezidentė, Dalia Grybauskaitė, prezidento rinkimuose čia nepirmauja kai kuriuose apygardos. Tai klausykite, toks dabar po to, kai dabar išreitingavo partiją ten šeštų numerių Monika Navickienė, tai toks įspūdis, kad šitos partijos tada šūkis rinkimuose turėtų būti visio zakona. O čia gera mintis. Nu, jiem tai viskas yra viskas. Visio zakona. Nu, va, čia tikrai labai gerai pastebėta. Na. Tai nei baudžiama byla pradėta. Nei antrankį uždėti, nei STT iškviesta, nei Bartusevičiui, niekas. Nu, Bartusevičius per nuotolį, Italiją išleistas. Išleistas, Italiją, kažin ar grįž?
Nu tai matyti, grįž paskui patostogavęs, bet dabar čia, kad taip... Italija išleistas. Nu pažiūrėkit, ir atrodo, tauta turėtų matyti tokius dalykus ir daryti išvadas. Jie nedaro išvadų. Jie akli. O ta Seimo narė, kurios žinutės dingo, kuri ten įspėjo Bartoševičių, dabar ministrė? Monikos vietoj? Taip, Monikos irgi vietoj. Viskas gerai, ir tiko, ir prezidentui tiko, nausėdai tiko. Taigi jie dangstė Bartusevičių, jie įspėjo, kad tu negrįžk. Ir toj schemai dalyvavęs žmogus prezidento paskiriamas vietoj Monikos Navickienės. Taip, viskas gerai. No, bet Petras yra blogas, jam yra bylos toliau keliamas, taip, dabar reikia taip pasveikinti, kad būtėse turbūt taip, dabar, dar keliomai. Dar yra, suprantat, kadangi buvo mitingas čia prieš tą vadinimą papildomą įvedimą apmokestinant nekilnome turtą, mitingas. Taip. Aš tam mitinge dalyvavau, prie žmogus pateikė šitą uniformą, sako, čia yra senelio, Čmilytės senelio tankisto uniformą, su kuria atvažiavo su į Lietuvą, okupuojant ją su tanku, sako, tu ją atiduok anūkiai. Ir aš, žinot, į Seimo tribūnos atėjau, įteikti norėjau, bet tada Čmilytė ar pabėgo, ar kuris išėjo, nebuvo, nepaėmė jinai. Ir sveidžiokit, aš esu, man yra baudos, ir tai atsit, aš propaguoju sovietinę simboliką. Palaukit, aš politinis kalinys, nei spaliukų, nei pionierių nebuvęs, kankintas šitos sistemos sovietinės, aš čia mano pasityčiojimas, atkreipimas dėmesio, suteikimas informacijos visuomeniai. Gerbėmieji, pažiūrėkit, kas pas mus valdžioj. Jeigu Čmilytė dar būtų pasakius, kad aš atsiprašau senelio ir savo tėvo ankavadysko gabisto nuodėmės, nusikaltimus Lietuvai, aš suprantu, vaikai neatsako už savo senelių ir tėvų nusikaltimus, bet atsiribotai turi. O gal tas tylėjimas tai pritarimas senelio okupacijai Lietuvos ir tėvo kagabisto? Kaip suprasti? Tai ir po šiandien jinai nėra pasmerkus ir nėra atsiribojus. O aš esu teisimas. Aš viską darau, kad jinai pasakytų, aš nepritariu senelio veiklai. Ir aš be bejonės surašę administracinių susižengimų protokolą vieną. Antrą, suprantat, ir skūsiu dabar policijos generaliniam komisariatui, paskui skūsiu teismui, tikrai nepripažinsiu, eisiu į teismą ir įrodysiu, kad aš teisus. Ir net pagal įstatymą pasakyta, kad nebaudžiama, jeigu tai pažintiniais tikslais pateikiama ta simbolika. O aš norėjau supažindinti žmonės. Su kokia uniforma Čmilytės senelis su tanku atvažiavo į Lietuvą. Tai čia yra pažintinis tikslas. Taip. Antras dalykas, tai antras protokolas surašytas, kad aš, suprantat, paėmiau ir tą simboliką pakeičiau. Ten pasirodo, aš ką nelabai įsigilinau, kai tą man pateikė uniformą, nelabai aš ją apžiūrinėjau. Pasirodo, ten ant sagų ne sagos ir antpečiai ne žvaigždės. O antpečiai yra gėjų vėliava, o sagos irgi gėjų vėliavų spalvų. Tai aš pagalvojau, žinot, mano uniforma... Tai čia ne sovietinė simbolika? Čia sovietinė. A čia pasirodo sovietinė simbolika? Palaukit, aš paaiškinsiu tau. Kas pirmas pradėjo genderistinę ideologiją? Leninas. Leninas. Komunas kas kūrė? Lenino laikais. Taigi buvo bendros šeimos, bendri vaikai. Vaikai nežinojo, kas jų tėvai. Ir po togi jie ir tuos paradus pirmi organizavo. Tik Stalinas pamatė, kad baisi netvarka Rusijoje, kad valkatauja vaikai, daro nusikaltimus, plinta visokios venerinės lygos, tyliai ramiai paėmė ir uždraudė šitą genderistinę ideologiją ir net pradėjo tą homoseksualizmą persekioti. Tai aš galvoju, jeigu tai ankstesnių laikų ta uniforma, reikėtų atlikti istorinį tyrimą, o gal tą uniformą tų Lenino laikų, gal tada tos vietoj nebuvo dažvaigždės, o buvo gal tų gėjų spalvos. Ir tai aš ir dar už tai rašau, sakau, bet dar vienas variantas policijai rašau. Žiūrėkit, kadangi dabar jau yra ta genderistinė ideologija, ta ideologija, kurią dabar skiepija, ta Lenino ideologija, kurią skiepija dabar Raskevičius ir Čmilytė, tai gal, sakau, jie galėjo iš mano suolo Seimo ištraukti ir persiūtas agas, nes jie dabar jau... Bet dabar už tokį klausimą, jeigu būtumėt Seime, tai matyti, būtų dar viena apkalta. Kodėl?
O kad tai paklausėt? Ai, kad paklausiu. Tai aš nežinau, tegu atlieka kažkokį istorinį tyrimą, istorikai vertino, gal buvo ir tokių uniformų. Tai šita, nes tikrai jie vykdo tą pačią Lenino ideologiją ir aš dar tau priminsiu, gal esu kalbėjęs, kad pirmas partnerystės įstatymą Lietuvoj priėmė kada Stalinas. Stalinas. Kada uždraudė bažnytinę santuoką, tu privačiai galėjai leido tuoktis, bet jinai, jeigu tu bažnyčioje susituoktis, niekas neskaitė, kad tu susituokęs esi, tai nieko negaliojo, o tai galiojo tik ta vadinama partnerystė sąjunga. Taip. Galiojo. Tai va tą patį kartoja dabar mūsų, kai sako Čmilytė, Raskevičius ir visi kiti, bruka Lenino ideologiją. Tą patį nieko naujo jie neišrado. Nu tai dabar turbūt bus jums, Petrai, Europos parlamente terpė visą tai paaiškinti plačiau, ne tik tai Lietuvai. Bus galimybė, be bijonės, tarp kitko dėl mano to bylo švento rašto skaitimo, teismas posėdis nutrauktas ir dabar prokurorė sako, kreipkitės į Europos parlamentą, kad panaikintų mano imunitetą, o ten, manau, aš turėsiu galimybę paaiškinti, dėl ko demokratiškiausioj pasaulyje Europos Sąjungoj, kodėl teisė už krikščioniškas pažiūras, už švento rašto citavimą. Ir priminti, kaip kūrėsi Europos Sąjunga, ant kokių vertybių, būtent kad ant krikščioniškų vertybių. Ne? Tai aš sakiau dar, bet dabar trumpai dar laidoju pasakysiu, tai dar popiežius dabar paskelbtas Jonas Paulius II šventuoju Lenkas, kuris rašė laiškus, kad tada atvėrėsi Europos Sąjunga, Europos Sąjungos lyderiam, kad neįsižadėkit pamatų, pagrindų krikščioniškų, nes Europa yra krikščioniška ir jeigu jūs įsižadėsite, tai Europos Sąjunga bus panašiai į žmogų, kuris ant jūros kranto stato namą be pamatų. Ateis audros, vėjas pakils, liūtys ir tą namą nuplaus. Tai ar pažiūrėkit dabar, ar neišaiškėjo labai daug tokių problemų pačioj Europoj, kilus karoj, nu, Rusijai užpuolus Ukrainą. Aišku, matom, kaip tos šalys nesusitarė, kaip jos nevieningos, koks jų yra nevieningas požiūris, o dar viena kokia didesnė tokia iššūkis Europai ir neįsubirės. O man atrodo, migrantai, va tą sakiau, aš buvau Europos Sąjungo pirmą kartą nuvažiau, aš nežinau, Briuselį pirmą kartą nuvažiau, aš ten nežinau, Facebook, tam booking jau užsisakau viešbutį, pažiūriu, kad netoli būtų Europos parlamento ir vakarėnų pavakarinę, pamatau baisų šiukšlyną ir noriu pafilmuoti, aš nežinau, iš kur jie išlindo. Tie 20 kokių tų valkotų juodukų narkomanų ir mane užpuolė, man atėmė telefoną, kad čia negalima filmuoti. Žinot, aš paskui tik supratau, jei nebūčiau filmavęs, manęs nebūtų užpuolę. Ten greičiausiai jie prekiauja narkotikais ir galvoja, kad aš koks gal slaptas agentas noriu juos nustatyti, kas čia jie tokie, juos identifikuoti. Sakau, aš jūsų nefilmuoju, aš filmuoju va tik tais aplinką, noriu pažiūrėti, kodėl čia tokia net tvarka, vis tiek jie tą telefoną paėmė, pradėjo trinti, aš galvoju, mano dar įdėta tą bankinė kortelė, kuri, kam aš darysiu, aš nežinau, tai aš supratau, jie nuo manęs ten bėgti, aš juos pasivėjau, štai tą telefoną ir bėgti. Nu ką, ačiū Dievui, kad viskas gerai, išsprendžiau tą problemą, nu jie ten keliais buteliais man pataikė, vienas į koją, kitas dar kažkur išlaudė, bet ne stipriai, bet šalia policija. Matė viską policija matė ir jie neina, sako, čia nesaugu, sako, tu ten neik, sako, ką man žinot, kad čia negaliu eiti. Ir sakau, tai jūs akivaizdoj, mane puola ir jūs nieko. Ir ne, sakau, tai jūs ateikit tvarką, mes čia neinam. Tai jūs pasakėt, kad jūs Europos parlamento narys? Taip, ir man žinau, ką jis pasakė. Ką? Tu žinau, kai vaikščiosi po Briuselį, jeigu ten išduoda tuos ženkliukus Europos parlamento, sako, nusijimk juos, kad niekas nepastebėtų Europos, čia Briuselį, kad tu esi už Europos parlamento, gali tave, daug didesnė tikimybė, kad tave užpuls, apiplės, nes pagalvos, kad tu daug pinigų. Policija, aš jums sakau, policija, tuos dalykus aiškino. Ir dar viena vat, įdomi detalė, aš nesuprantu, žinot, jie, jau vietiniai tie taksistai, žinau, aš sakiau, tą viešbutį važiuoju, sako jie, tai čia jau netoli, mes nevažiuosim prie viešbučio, neprivešim, tu pats nuik. Aš buvau, ko tu čia negali privešti? Taksi. Aš tik po to supratau, sakau, veškit. Ką sako, aš jums iki vietos, tai jis kažkaip kampais apvažiavo į kito viešbučio ir paskui tik po to išpolio, aš supratau, kodėl ten taksi nevažiuoja, suprantat?
Ta, ir ta, dar vienas dalykas, policija paaiškino man, kad čia ne tik šitas, čia daug yra rajonų, tų, kurių, į kuriuos negalima eiti. Ką man sakau žinot, kur eiti ir kur neiti į tą rajoną, aš pažinu, ar Vilniuje yra toks nors vienas. Požėlos ant jų nėra. Tai bet žiūrėkit, galim mes čia juoktis. Taip. Ir įsivaizduokit, kas yra. Tai sakau, einam policijai, sakau, ten tvarka, jie neina. Sako, mes, vat yra, ir kas dar įdomiausia, mūsų viešbutis, va, mūsų viešbučio durys, už kokių 3 metrų policijos nuovados durys. Šalia, atrodo saugiausio vietoj, tu esi. Bet tie policininkai, pasirodo, neturi teisės, nenueina nuo šaligatvės net ant kelio. Neina. Vat atrodo pasakas, aš čia pasakoju, aš tau nepasakas, pasakoju. Nepasakos, nes žinokit, man kiti buvę Europos parlamento nariai patvirtino, nes pasakė, mes žinojom rajonus, kur negalima eiti, kur gali ten primušti, pašauti, dar kažką padaryti, sako, žiūrėjau, tai būsim tai man da policija sako apvokti. Po to, palauk, sako, kaip mes čia eisim, tai kaip jūs, sako, kam jūs čia reikalingi? Sako, kaip mes eisim, jeigu vakar, sako, 5 čia nušovė, 2 vietoj mirė, o sako, kiti ligoniai mirė. Ir tai rodė per lankę. Ką reportažą apie tą, apie Briuselį. Tai palaukit, sakau, jeigu jūs šitaip dirbsit, tai sakau, greitai liksit kokie 5 rajonai, kur saugus Briuselį, kitur nebus saugu. Taip. Ir tarp kitko, privačiai daug kas tuo europarlamentarų sako, reikia žinoti čia, kur eini. Taip, privačiai. Aš sakau, aš mesta nežinau, naujokas atvažiavau. Dar nebuvo instrukcijų Europos parlamente, kad čia neikit. Gal čia tokių nebus. Bet kas įdomiausia, ta vadinama laisva žiniasklaida pateikė, kad Gražulis lankėsi tų vadinamam raudonų žibintų kvartalę. Nei aš ten žinojau, nei aš ten nejau, nei aš ten galėjau nueiti į tą raudonų žibintų. Va, visur nori pasityčiot. Ir ką aš noriu pasakyti, ir tai emigracijos didžiulė problema, ten yra, eisi per Briuselį, žiūrėkit, ten mygančių, tų nakvojančių naktimis, tų valkatėlių, tų visokių kartoninių dėžių, tikrai nemažai. Tikrai nemažai. Nu, Vilniui to nepamatysi. Ir aš to nepamačiau. Ir žinot, tai labai nejauku. Ir tu pagalvoji savo, Europos Sąjungos vienos stipriausių pasaulyje sąjungų tokį sostinį. Taip. Ir kas, tai kas bus? Tai kas bus po kokių 5 metų, po 10 metų? Nežinau. Žinokit, nežinau. Ir ja. Dar vieną dalyką pasakysiu. Taip, ja. Jūs įsivaizduokit, nu vis tiek visi važiuojam į tą vadinamą po pasaulį, Europos Sąjungą, važiuojam į miestus, į Vokietiją. Nu prieš kokį 15 metų važiuoji įstebėdavai į tą tvarką, tą Vokietijoje, o nuvažiuoju, kad ir toj Vokietijoje, kur, kai sako, ten identiška tvarka, į tuos didmiesčius. Ir ten jau šiukšlynas. Ir ten jau yra betvarkė. Nu akivaizdu, kad ta Europoje nežinau, kur jinai eina. Bet jau tikrai už tokius įstatymus, kurie ten suteiktų kažkokias didesnės Europos migrantam teisės ar panašiai emigrantam, tikrai nebalsuosiu ir nepalaikysiu. Tai yra, aš manau, didžiausia problema Europoje dabar suvokiau, yra emigrantų srautai, kurie greitai nusiaups visiškai Europą. Ir dabar, ką aš iš jūsų gerbiamas Petrai išgirdau, ne kokio nors plėtros komisaro, ne dar kažkokio komisaro mums reikia. Reikia Europos komisijai tvarkos komisaro ir siūsti iš Lietuvos generalinį policijos komisarą, kad Briuselyje padarytų tvarką. Nu, tai, jo, man atrodo, kad ir mūsų policija nusteptų, kad, nu, žiūrėkit, iškviestum tu policiją Lietuvoje, nu, atvažiuoja įvykio vietą. Atvažiuoja. Ten pasirodo, ne. Sako, nesaugu, nevažiuosiu. Ne. Taip, sakau. Na tai vienu, supratau, bus ką veikti, bus apie ką pasakoti, nes bent jau iki šiandien Lietuvoje mes negirdėjome to, ko kvėpuoja Briuselis ir kas ten įvyksta, koks tas tikrasis gyvenimas. Aš vis tiek nusipirksiu slaptą kamerą. Ir į čia pasikabinti, kai paskos vaikščioje Juknevičiai, nekad užfilmuotų. Ir tikrai parodysiu, vat, bus tuos vadinamus šiukšlynus Briuselio. Nu tikrai stengsiuosi, nebent jie gal pastebėtų tą slaptą, nu nepatikėjau, kad šitoks šiukšlynas gali būti, nepatikėjau. Taip, o pastebėjote, kad paskui vaikščia Juknevičiai, jeigu sako, žinai, nu, Juknevičiai, tai jau pasirodo žurnalistai viską, žino daugiau apie mane, Juknevičiai, į kokią frakciją įsiu, su ko susitikau, negu aš apie save žinau. Tai kitą kartą, ko nors apie save nežinosite, paklauskite. Gerai, tai ką, ačiū gerbiamas Petrai, jums už pokalbį, ačiū jums, kad žiūrėjote, ačiū tiems, kurie remiate mūsų kanalą, kurie jį prenumeruojate, na, o kurie to dar nepadarėte, nepamirškite užsiprenumeruoti, kad visą laiką būtumėte informuoti apie naujas laidas. Iki kito mielo karto, sudie. Sudie.